stop juosta. Maršrutas numeris 150. Vitražai, antroji dalis. Šio maršruto veikėjai – vitražo dailininkas, Vilniaus dailės akademijos dėstytojas Žydrūnas Mirinavičius. Oho, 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 puiki diena vitražai. Architektas Audrys Karalius. Tai mes vat stovim ant Lietuvos moderniojo meno kapo. Dailininko vitražisto Stasio Ušinsko duktė Rasa Ušinskaitė. O su tokia beretės nuolat vaikščiodavo, tokia prancūziška mada. Ir prancūzų žurnalistas, fotografas Frederikas Šaubinas. So I had a chance of photographing the buildings before those dramas happened. It's really important to stop that process. Tęsiame pasakojimą apie unikalią lietuvių vitražo mokyklą. Praėjusioje laidoje kalbėjome apie pirmasias stiklo dirbtuves Kauno senamiestyje ar išardytus ir dėžėse laikomus Kazio Morkūno luitinius vitražus. Laimei, ne visi dailininko vitražai išardyti. Kartu su Morkūno mokiniu Žydrūnu Mirinavičiumi keliaujame į 9-ąjį fortą. Mus pasitinka memorialinio muziejaus direktorius Marius Pečiulis ir muziejaus istorikas Vytautas Petrikienas. Labadiena. Labadiena. Išsirinkome filmuoti pačią šalčiausią dieną. Tai stengiamės. Ir nenudžiuginsim, viduje temperatūra yra panaši pastatą. Laukia. Tikrai, prašau. Puikiai pamenu, kada iš tą patalpą patekus, aišku, tada jinai visa švytėjo, nes tada netaupė elektros ir plieskė visos lempos, tai tokiam mažam berniukui va, tas švytėjimas dramatiškas padarė kažkokią tai neišdildomą įspūdį. Ir gal tada vat, pirmą kartą tokį grūdas vat, įsėdo į širdį, kad nu, aš irgi taip noriu daryti. Kazio Morkūno iš storo luitinio stiklo sukurtas trimatis vitražas Nenugalėtieji, ko gero didžiausias Lietuvoje. Atkūrus nepriklausomybę, muziejininkai šį vitražą pasiūlė vadinti Nenugalėtoji Lietuva ir skirti ne tik fašizmo, bet ir sovietinio režimo aukoms atminti. Čia mes šiuo atveju patenkame į meno kūrinio vidų ir mes esame apsupti va šitos visos spalvos ir to didžiųjų spalvinių masių slinkties. Nes jeigu mes matytume, kad čia einama nuo tokių, na, tarkim, šitoj pusėj gal kiek ir tokių ramesnių šiek tiek atspalvių, yra ochrinės, rusvos spalvos ir paskui viskas ima karštėti, violetinės spalvas per oranžinės, ochrinės ir staiga viskas pavirsta nuo tokių degančių raudonių. Ir tas raudonis tada vat, per centre susiduria su tokiu šaltu mėlynu. Ir vat, tas susidūrimas yra nu, nepaprastai dramatiškas ir ypatingai paveikus. Tos penkios plokštumas, bet jos nėra vienalytės, jos taip pat yra dalinamos tūriais, masėmis. Ir štai matome, kokie galingi elementai dar išeina į priekį. Yra toks skulptūrinis žaidimas, labai efektingas. Tai va čia Morkūnas tą konusinį stiklą išnaudoja ypatingai efektingai. Ir mes matome, kad net ir tos raudonos liepsnos nuo raudonos iki geltonos ir skaidrėja. Ir kaip tos breunos gaudo įvairius blikus ir tada stiklas sužėri visų savo grožių. Šitos kojos, vat kaip yra irgi suguldytos, nes irgi net pamenu Morkūno paskaitas, kaip jisai dėstydavo piešimą ir kada mes darydavom tokias kaip ir daugia figūrės kompozicijas ir jeigu reikėdavo net kelias figūras sustatyti, tai sakydavo, nu gerai, kojos yra vienodai stovinčios visus, bet sako, tai tu vieną koją vienai pasu, kitą koją kitai pasu, kad būtų kažkai ritmika, kad būtų įdomumas. Tai net čia vat matome, kaip tos kojos yra įvairiai nu, ritmiškai suguldytos, bet vis tiek kažkaip kitaip yra susuktos. O dabar yra ta proga pamatyti kitą vitražo pusę. Oho. Aišku, čia reikia atsargiau. Aha. Oho, nieko. Tikrai, čia reikia atsargiai. O, čia labai įdomu yra, nes matosi labai gerai ir ta technologija. Tai yra labai sunku segmentai, tai čia labai aiškiai matosi, kokiais segmentais buvo daromas tas vitražas. Va, tai tas dalinimas yra neveltui, nes nu, tokio dydžio elementą galbūt dar gali vyras paimti, pakelti, panešti ir sumontuoti, bet jau didesnių tai niekaip. Šiaip tai vitražo technologija, nu, iš principo rintume tą klasikinį vitražą ar va, šitą luitinį.
Tai ypatingai tas klasikinis, tai technologija nėra pasikeitusi 1000 metų. Kiek lempučių reikia tam, kad tas vitražas būtų apšviestas? Tai didžiulės energijos sąnaudos, didžiulė priežiūra, reiškia apšvietimas, elektra, ventiliacija, vat, kokia didžiulė eksploatacija vat, šito meno kūrinio. Oho, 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 čia. Jo, fantastika. Devintajame forte net trys Kazio Morkūno vitražai. Nenugalėtojų Lietuva, gyvybės medis ir Pirčiupiai. O dabar keliaukime ten, kur pasak stiklo dailininko Žydrūno Merinavičiaus privalo apsilankyti, norint pažinti ne tik lietuviško, bet ir paryžietiško vitražo klasiką – į mažąją Kristaus prisikelimo bažnyčią Kaune. 1928-aisiais pastatyta bažnyčia buvo rekonstruota pagal inžinieriaus Karolio Reisono projektą. Medinė bažnytėlė buvo apmūryta, padidinta, prie jos pastatytas bokštelis. Užeikime į vidų. Na, puiki diena vitražui. Stasio Ušinsko vitražai kanauninko Felikso Kapočiaus užsakymu buvo sukurti jau po karo. 11 plono stiklo vitražų išsidėstė po visą bažnyčios erdvę. Didžioji dalis apšviečiama iš lauko. Mano akimis, tai man jis yra vienas mieliausių Ušinsko kūryboje. Jeigu mes prisimintume, kad tai yra 44-47 metai ir vis tik tai ta pirmoji sovietų okupacija, vokietmetis, antroji sovietų okupacija. Ir Ušinskas suprato, kad jau ta Lietuva, kurią jisai mylėjo, kurią mes mylėjom visi, jinai jau nueina, jos nebelieka. Ir Ušinskas labai jausmingai, labai gražiai jisai prabyla apie tai, kas yra Lietuva, kas yra jos esmė. Na, liktas sako tokį, na, sudie, tai nueinančiai Lietuvai. Tai identifikuoti, kad tai yra Kaunas, galime iš architektūrinių detalių, kurios yra fone vaizduojamos. Va čia, kaip tik matome, yra ant kalno Kauno prisikelimo bažnyčia pavaizduota. O jeigu pažiūrėtume į šalia esantį langą, kuri simbolizuoja Vilnių, tai aišku yra Aušros vartų mergelė Marija ten viršui, bet fone taip pat matome arkikatedrą ir dar kitus elementus atpažįstamus konkrečiai Vilniaus. Tose vitražuose Ušinskas naudojo dar iš Paryžiaus atsivežtus vitražinius stiklus, figūros, portretinės dalys, klostės, rūbų taip toliau. Tai va šitie piešiniai yra daryti paties Stasio Ušinsko, nes jaučiama tokia labai tvirta modeliuotė, ypatingai portretuose ir tam tikra portretų stilizacija. O fono detalės piešia antra ranka ir mes irgi ilgą laiką galvojom, kas tas žmogus galėjo būti. O tai yra Vitalija Blažytė, Ušinsko tuometinė žmona, kuri tuo metu dar buvo ne žmona, tuo metu dar buvo jo studentė. Jų dviejų istorija tokia irgi yra, nėra tokia labai linksma, nes Vitalija Blažytė netrukus buvo ištremta į Sibirą, kur jis praleido ar ne 9 metus ir tik tai paskui grįžus iš Sibiro, jie galėjo jau susituokti ir toliau gyventi kartu. Pirmieji Ušinsko vitražai sukurti pačiai seniausiai Kaune Vytauto didžiojo bažnyčiai. Kanauninko Juozo Tumo Vaižganto rūpesčių 1931-aisiais. Iš plono prancūziško stiklo sukurti vitražai su Lietuvos miestų herbais. Juose įkomponavo lietuvišką heraldiką. Tai ir Vytauto stulpai, ir Vytis, Jonas Nepamukas, ir kita simbolika. Tiek, kad tie vitražai buvo sukurti dar mozaikos principu, nes yra tiesiog pjaustomas spalvotas stiklas, jisai yra kartais krosnėje palyginamas, išdegamas, bet tokiais dažais nebespalvinamas. Ir tiesiog tokie spalvoti stikliukai yra jungiami švino juostelėmis. Puikiai pritaikyti pačiai architektūrai, nes jie buvo instaliuoti šiaurinėje sienoje ir tokios yra labai, na, šviesių stiklų. Pakankamai daug šviesos patenka į bažnyčios vidų, kurios kaip tik ir stokoja to gotikinė bažnyčia, drėkstanti, kuriai reikia kaip tik saulės, reikia šviesos. Tai va, Ušinsko toks pirmasis didelis architektūrinis užsakymas. O dabar keliaujame į Šančius, švenčiausiosios Jėzaus širdies bažnyčią, 1937-ieji.
Pagal architekto Adolfo Netikso sumanymą, modernistinės bažnyčios galinė siena buvo stiklinė. Joje buvo numatytas vitražas. Karo metais stiklas sudužo ir vietoje stiklinės sienos architektas Bronius Elsbergas suprojektavo mūrinę sieną su dviem arkiniais langais, į kuriuos buvo instaliuoti Ušinsko vitražai – Šventasis Kazimieras ir Šventasis Juozapas. Prie maršruto jungiasi Ušinsko dukra, dailės mokytoja Rasa Ušinskaitė. Labą dieną, pro čia gal. Malonu. Vėliau prašom, čia kunigas Nerijus. Užeikime į bažnyčią, garsėjančią įspūdingomis Liudo Truikio freskomis. Iki pastatant šitą bažnyčią, Šančiuose stovėjo medinė bažnyčia. Visa dekoruota Ušinsko vitražais, apie kuriuos nieko nėra žinoma. Tai jeigu kažkas turi informacijos, nors kažkokios, kur jinai buvo, kaip jinai atrodė, būtų labai įdomu. Jisai dar labai savitas tikslą užsibrėžė, kad sukurti glazūras, kurias galima būtų pridegti žemesnėje temperatūroje negu vitražo. Reiškia, padengus tą glazūrą vazelę, gali pridegti ir reikia, kad jinai nesusmuktų, neišsilydytų. Todėl tokiuose ir panašiuose induose, taip ne vieną valandą, būdavo trinama, tai tokį darbą duodavo ir man. Tai taip galima 2-3 valandas taip sėdėti ir dirbti. Kadangi, žinot, sovietiniais laikais labai visko nebuvo, tai būdavo perkami keiščiausi dalykai tom glazūrom gaminti. Tai vienas iš šitų yra ne maistui. Sidabrinis šaukštus atitinkamuose rūgštyse išlydydavo ir gamindavo glazūras. Iš sidabro gaunasi, kaip nebūtų keista, ganėtinai permatoma tokia skaidri, lengva, gelsva spalva. Iš aukso gaudavosi rožinį. Pirmiausia, tuos visus chemikalus, juos pagal kruopščias receptūras kabindavo tokiais samtukais, sverdavo ir dėdavo. O jau išvirus glazūrą arba atliekant piešinį ant stiklo, tai naudodavo visokius instrumentus, gaudavo pas medikų skalperį kokį panaudotą, jį naudodavo. Vienas man iš įdomesnių, su juo būdavo iškrapštamas piešinys, reiškia padengė juodu. Ir paskiau tonuoja, reiškia šviesina kažkatras vietas iškrapštydamas tą juodą piešinį. Taip pat susiradau stiklo rieštukus senus likusius. Dar labai įdomu man, kad jie nuo seno guli Havanos cigarų dėžutėj, kuri kažkaip tai buvo atklydusi namus. Rieštukai yra instrumentas, kuris turbūt nepakitęs iki šių laikų, tai paėmus, rėžiama per stiklą, turi būti kieta tolygi linija ir tada stiklas lūžta ten, kur tu jį rėžiai. Sovietiniais metais Ušinskas atsisakė stoti į komunistų partiją, todėl prarado darbą teatre, neteko užsakymų. Vėliau dėstytojavo tuomečiame Kauno Politechnikos institute, dirbo Kaune įkurtame dailės instituto vakariniame taikomosios dailės skyriuje. Jisai buvo žmogus, kuris nedaug bendrauja, dėl to, kad neturi laiko. Nei su vaiku, nei su draugais, tiesiog jisai visas visada buvo darbe. Bet tuo atveju, jeigu jis bendrauja, jis visada krėsdavo juokus, sakydavo šposus ir su juo visada būdavo labai linksma. Na, ir vienas iš tokių, ką aš labai ryškiai atsimenu, mane pasiėmė iš vaikų darželio ir vežėsi į Pažaislį, kurį jo studentai darė kopijas, piešė freskų piešinius. O važiuojant autobusu namo, kaip tais laikais būdavo labai daug žmonių, ir sėdėjo konduktorė, tokia didžiulė tašė, tokia krepšių, į kurį susideda pinigėlius. Ir jinai pradėjo vaikščioti tarp žmonių, nes žmonių labai daug ir ne visi perka bilietus. Ir po kiek laiko jinai pradėjo nežmogiškai klykti, nes jinai rado kišenėje varlę. Turbūt autobuse tik aš žinojau, iš kur pasiekė kišenėje varlė ir kas šiandien rinko varlės.
Jinai labai piktinosi, jaunimas buvo nekaltas. Man buvo labai linksma. Tai tie jo poelgiai nebūdavo pedagogiški, su jo šiai buvo linksma. Vaikystėje, kai jam buvo 5 metai, ar net mažesnis, jie su tėvais išvažiavo į Ameriką. Ir taip atrodyta, kad šitų maždaug 5 metų berniuko nuotrauka yra daryta, turėtų būti daryta Amerikoje. Su Donelaičio vitražu. Ir Čiurlionio galerijai ir radau nuotrauką su vitražinė plokšte. Šitas darbas čia nėra jokio rėmelio, čia ant vienos plokštės spalvotam glazūram atlikta jau jo technologijom. O su tokia berete jis nuolat vaikščiodavo, tokia prancūziška mada buvo, matyt, galbūt nuo Paryžiaus laikų užsiliko pora berečių namuose, taip jisai ir atrodė. Šitos bažnyčios nuotrauka su tais pačiais vitražais, su Truikio freskomis, tik altorius matosi, kad kitoks. Dar viduramžių architektai sprendė ne tik sienų, bet ir langų lengvumo klausimus. Per spalvotus stiklus perėja šviesos rautas, ne tik uždega patį vitražą, bet ir vitražuoja visos patalpos erdvę, sudaro nuotaiką, lengvą atmosferą. Stasys Ušinskas, 1965. Ušinsko dirbtuvės Kaune, kuriuose jisai kūrė iki pat mirties, prieš 10 metų nugriautos. Pakruojyje Ušinsko memorialinis kambarys atrodo taip. Pasak savivaldybės atstovų, Ušinskui skirta ekspozicija bus atidaryta tik šią vasarą, Pakruojo gaisrinėje. Ušinskas vienas savičiausių 20 amžiaus dailininkų. Jis ne tik vitražo meistras, bet ir scenografas, lėlininkas, animacijos pradininkas. Niujorke jis surengė personalinę parodą, kūrė dekoracijas ir kostiumus Brodvėjaus teatre. 1937-aisiais pasaulinėje parodoje Paryžiuje už scenografijos eskizus ir lėles apdovanotas aukso medaliu. Anuomet architektai beprojektuodami pastatus dažnai kviesdavosi vitražistus. Šiais laikais regis jų kūriniai ne tik nevertinami, bet kartais ir paslepiami nuo žiūrovų akių. Kartu su architektu Audriumi Karaliumi keliaujame prie buvusio prestižiškiausio Kaune kino teatro Planeta. O čia, kur gyvas karpis, tai galima būtų prirašyti gyvas karpis ir luitinis vitražas. Per tą sieną čia buvo ta erdvė, nu, kažkokia truputį kitokia, bet jis va tai buvo iš šono. Krintanti šviesa ir jisai buvo pašviestas. Iš kitos pusės pašviestas tie luitai. Čia buvo holas toks ilgas, gale tas vitražas ir čia šitoj pusėje buvo salė. Ir nu, didžiulė salė, plačia formatis, kaip sakėte, ekranas. Tiesą pasakius, negaliu čia eit. Tiesiog negaliu eit. Jisai buvo čia sumontuotas po Expo 67. Po pasaulinės Expo 67 parodos Monrealė, kuris buvo vienas iš pagrindinių sovietinio paviljono akcentų. Tai buvo didelį šurmulį tarptautinėje meno, sakykime, erdvėje sukėlęs meno kūrinys. Spalvoto luitinio stiklo abstrakti kompozicija, nepaisant pavadinimo, neturėjusi jokių ideologinių, reiškia, užtaisų ir buvo labai apmaudu. Kai 91 metais, dabar jau nepasakysiu, kas šiemės iniciatyvos, kad iš kino teatro tas atseit sovietinis kabutėse vitražas būtų pašalintas. Na ir teko ilgai diskutuoti, tuo metu aš dirbau Kauno vyriausio architektu ir teko daug kartų įrodinėti, netgi paveldo departamento žmonėm, kad ta kelių centimetrų dydžio raudono žvaigždutė, ten integruota buvo visiškai suprantama, kaip privalomas, kaip čia pasakius, sovietinis ingredientas ir jis niekaip negalėjo tos abstrakčios kompozicijos įtakoti. Tai pavyko tuomet 91 metais audringais atstovėti, išsaugoti Morkūno vitražą, kai ėmė veikti turgus. To vitražo neliko, kadangi, reiškia, man tas dalykas rūpėjo, tai mane nuramino darbuotojai atseit, kad
paslėptas gipskartonio konstrukcijoje. Negalėjau to patikėti. Kad būtų taip galima elgtis, reiškia, kad Lietuva, kad Kaunas kaip civilizuotas, reiškia, valstybės miestas pasitinkantis Europos kultūros sostinės, reiškia, metus iki šio laiko tą vitražą, na, įkalintą, taip sakykime, gipse. 70-metyje pastatytas 800 vietų kino teatras anuomet buvo moderniausias Kaune. Prancūzų žurnalistas ir fotografas Federikas Šaubinas išleido fotografijų knygą apie vėlyvojo sovietmečio architektūrą ir monumentalų į meną. Knygoje užfiksuota beveik 100 pastatų, 14 buvusių sovietinių respublikų. Šaubinas lankėsi ir Lietuvoje. Kurioziška buvo situacija. Frederik Šaubin, specialiai pasiėmiau jo knygą. Jis, kai sužinojo, kas čia glūdi, jis žūtbūt norėjo nufotografuoti ir niekaip nepavyko. Na ir jisai tuomet ironizavo, kad, nu, žinai, nepyk, bet per anksti jum į Europos Sąjungą, nes taip, kaip jūs elgiatės, jūs labiau tiktumėt kokiai nors Afrikos, vidurio Afrikos, reiškia, Sąjungai, negu reiškia, Europos Sąjungais. Bet vėliau jam pavyko. Nu, žinoma, jis nufotografavo 9 forto Morkūno taip pat vitražą ir jam pavyko Šatūno vitražą Juknaičiuose nufotografuoti, rasti ir Auską, žinoma, Palangos Auską iš visavo išmaišytą. O dabar jungiame su Prancūzija. Žurnalistas ir fotografas Frederikas Šaubinas. What is important is probably what you're trying to do is to bring some kind of new interest for all this visual production, which is probably very much jeopardized, you know, which is very much at risk. Because one of the very sad things they could notice when traveling around was that, I mean, those things were destroyed in progressive way, you know, each time. I had the chance of starting, you know, I was mentioning Druskininke, but I mean, there's a lot of other places like that one, and at least Druskininke was not destroyed. But you have places that have been destroyed for once again, probably political reasons and bad reasons, I think. So I had a chance of sometimes photographing the buildings before those dramas happened. But it's really important to stop that process. I remember from time to time when I was going to Palanga, there was this postmodern Šilinskas building, which was falling apart. And each time, I mean, the situation was worse. And for me, it was like a very beautiful building. It was, for me, it's a very personal statement. For others, maybe not. And I was just shocked by the this very, very, you know, a slow decaying process. And I guess that now it doesn't even exist anymore. It has probably been taken away to just build up some kind of, private resort, something like this. And this is the very sad, I mean, dimension of it. And this is what has to be avoided if possible. A large number of those incredible buildings that took place in the Soviet time. Just to mention, there was one that I personally liked very much. That was located in Druskininkai. Was, you know, the sanatorium in Druskininkai. And thanks God, I could take pictures of it when it was, in its genuine aspect before the renovation. And later on, when I discovered it renovated, I was, of course, very sad to discover how much this whole structure had been transformed. This was designed by an architect called Šilinskas. And obviously, it was much more about Šilinskas than about Soviet Union. You see, this building. Even if you had some kind of frame, which was, of course, patterns from the period, material constraints connected with, you know, the period also. But there was some kind of spirit, specific spirit, that was obviously produced by this man who in some way was not exactly
expressing himself in the main trend, but was doing something that was slightly different, slightly original. And this is what was for me interesting, and this is what I've been looking for in some other places also, spotting, you know, buildings and spotting architects which did such a thing. Tai mes vat stovim ant prie Lietuvos moderniojo meno kapo, prie vieno iš sarkofagų. Aš įsivaizduoju, kad kai barbarai atsitraukė iš Romos miesto, kažkas turėjo būti labai panašaus. Šis top juostos maršrutas baigtas. Kitą kartą vėl keliausime po Kauną, Linkuvos dvaras ir miesto sodas. Jisai buvo, nu, liaudiškai tariant, sudvarintas. Be galvų, be nieko. Kai gegužės mėnesis buvo jau lapai, tai aš nematau, kas ten vyksta. O, miesto sodas. Čia, sako, tik susidegino jaunuolis. Netgi tarpukario spaudoje galima užtikti tokių žinučių, kad, reiškia, dar matosi kapų kauburėliai. Mes ten nenulipsim, žinokit. Mes turėsime nušokti. Laida kuriama patronuojant Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos sekretoriatui. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.